Jo, kebra, Aidas, sakau, užstrigęs, kebra. Padėkit kažkas Aidui. Jisai užstrigęs donate, na jau. What the fuck, kebra. Ačiū už donate'us, reikia vat padėkoti, jau modas man primeno. Majus sako, prisimėjau, kad gavau modą 2020 metų gruodį. Norėjau patikinti, turbūt vėluoju, nes gavau modą 2015. Oh, tai. Majus, metai yra modas, kebra, metai yra modas. Ir Aidas Baronaitis, kebra, nusirenkėm visi mūsų lordas. Kaip tik šiandien rašiau esė apie Lenkijos ponus. Tai va čia mūsų ponas yra. Gal ne Lenkijos, bet jeigu būtų LDK dar gyva, tai čia būtų vat. Aš gal koks ir bajoras būčiau, bet ponas būtų Aidas. 200 žvaigždžių iš Aido, jo, kebra, Aidas šį mėnesį jau virš arti 300 eurų, man atrodo, panonėti, nes yra kosmosas. Kiek aš? Jau parkės, pykčiai, nu, tipo, chill, neišmeti, bičas, gal kažkur space out, nes būna, tipo, Aida, su 50, dėkui tau, Aidai. Normaliai. Jis net nesaitė? Jasna? Aš nušoviau du šaitės. Let, nu. Aidas, kebra, apie normalias sumas šnekant $25. Iš Aido Baranaičio, sakau, Star Lordas. Tai nekaipim. Ne, suprosfairina, suprosfairina mane. What the fuck, Aidai? What the fuck, kebra? Kodėl Aidas dar $25 donėtina? Uždėkit laikui, Aidas Baranaitis. Star Lordas visiškas. Vėl jam užėjo 2500 žvaigždžių tiesiog. Kosmosas visiškas. Davai, kebra, reikia ištemtų žaidą geimą. Aš longą papušiu. Something lower. Oh, kebra, dėkit laikus Aidui, aš nežinau ką daryti. Short čia reikia kažkaip praminti, kada Aidui užžeina, kai jisai mėtų po 2,5 štukos. Lėt, aš tiesiog nesuprantu, Aidas, jau trečią kartą 2,5 štukos metą, 2,5 štukos žvaigždžių. O, bet mes laimim, Aidai, su tavo finansavimu sponsorius mūsų komandos. Sveikas, Arvidai. Sako, jungčiaus bet ryti darbą. Aš tai iš vis, kebra, pastreamnu ir grįžtu prie kompo ir darau toliau univero darbus. Aš net nemiegosiu šiandien, sakiau, iki 6 ryto kokiu. Tai same shit. Aidas, kebra, toliau smashinam laikus. Smešinam laikus on Aido donate'o, this is crazy. Viskas, susiapvalina į 100. 10 tūkstančių žvaigždžių per kokias dabar 15 minučių Aidas padonate'ino. Jau leivino. Smaukė, smaukė. Paskutinis kilas mano. Jo, GG's in the chat, hebra, epic, comeback'as nuo 8. Man atrodo, čia 11 raundų iš eilės buvo ir kažkokia nesąmonė. Ne, mes čia 10 raundų iš eilės comeback'as, wow. Aidas su tarpu dar 2000. Holy shit. $102 jau padonėtino per šitą game'ą, per šitą comeback'ą. Kiek kainuoja comeback'as 10 raundų, kad speksą motivuot? Aidas jau truputį ją primės. 20, atsiprašau. 200 žvaigždžių, aš jau pripratau skaityti 20 eurų, ne. 200 žvaigždžių, viskas tvarkoj. Kosminė suma šiandieną. Kosminės. Aidas dar 200 siunčia. Dar. More. Dėkui Aido tavo. Labai. Dar 50 iš Aido. Čia matau paskutinis gal. Nu va, ypač žaidime pažiūrėkit. Čia kažkoks toks. Nežinau, nebent gal Factory New jau turi tą tokį ryškumą, bet jos po 1500. Aidas vėl 2000 siunčia. What the hell. Toks jausmas, kad tik kažkas padonėtins, kitas ir Aidas iškart 2,5 štukės, iškart su plaktuku tokiu. Arba čia vat su karambitu loru yra. Badlandsai. Su flipu Badlandsu irgi čia toks. Aidas, kebra, what the hell. Link 200 eurų jau eina. Aidas. Mažai žingsneliais po 20, po 25, 25. Kebra, smešinat laikus palaikymo komandą Aido. Kur jūsų plakatai su butterfly, ai, bet čia su Tiger Tufu butterfly, ne su loru. Blėt, kebra, Aidas, net nespėjai žinutės praeit, aš beveik matau jau praėjusį donate ir sekantis eina. Karočiš, uždėkit laikui Aidui, jis tiesiog muša rekordus. Aš sakiau, padarysiu video apie tau praeitą donation seką.
kuris 200 eurų per streamą pridonė, irgi tam tas pats mimas, 25 tipo doleriai, nes 2,5 štukė žvaigždžių yra 25 doleriai. Jis tada irgi lygiai taip pat mėtėsi, bet čia gal buvo prieš savaitę. Dabar vėl same shit, tiesiog savaitinis dalykas tampa pasaidą. Jo, nes jeigu einant tai bendrai, kas nepagavot minties, aš tikriausiai pasilieku, nežinau, tiesiog aš jį turiu, fleksinu. Bus mano toks, kaip čia sakant, iš bėdos gyvenime finansinis pupupu. Kur čia medis. Iš bėdos, jeigu reikės man kažkokių vat išlaidų, tai vat Aidas, vat aišku ir Aidas dar kalbant iš bėdos. Sako, vat aš pagaliau gersiu tiesiog, gersiu ir dėkosiu, ačiū. 2000. Sako, dirbau sorry, nėra laiko pramogom. Ai, tipo tu sakai, ir anksčiau būtum atėjęs man donatint. Wow, Aidas. Holy fucking shit. Dar kartą siunčia raketos, dar spėjau pamatyti, emoji naudoja. Nežinau, kodėl jie dingsta. Tos raketos, bent jau man taip sekundai parodo, kebra. Dar kartą. Jau gal 6, man atrodo, donatas. 25 dolerių, kas moka matematika, kosmosas čia vyksta. Teisingai, raketos. Skrendam į kosmosą. 2500. Sako, Deivis, valgysiu aš dabar. Dar matau, ateina donatas, kebra. Nu, načirt. What the fuck, jebra. Va, šitas bičios. Tai mes, aš jį net praminiau, gimęs būt furistu. Nes jis tiesiog furistas ir sirgi pridonate, nes buvo... Čiu, apie štuką eurų gal man. Kosmosas. Aidas toliau 200 numetė. Jo, tai pingis ir... Jo, Ovidijau, pingis ir makaulė buvo. Jo. Sako, čia net donation, kažkokie pasiekimai. Jo, jebra, bet Aidas šiandien eina į istoriją tikrai. Man atrodo, mes lekiam lošt, nes, sakau, Aidas, sakiau, nesustos, kol mes gal neįsijausim į žaidimą, duosim mažiau dėmesio. Hebra, Aidas ir toliau donatina, it will never end. Dieu, taigi kalėdos ateina, pasitaupyk. Man jau nemalonu, what the hell. Nes aš tai babkės vasarį gausiu, bet jūs tai dabar išleidžiat, kosmosas. Man jau dabar pačiam smalsu Aido gyvenimo subtilybės. Blemo, mūsų vidurkis visai neblogas, kažkur ketvirto lygio, tai turėtų rasti, keista, kad tiek ilgai ieškojo. Prašau, paspauskit. Please. Sako, Martynas, užteks spamint, numestu jam 10 štukų ir ramu. Ne, Aido toks ir stilius yra. Jis žino, kad jis nori padaryti, kad kuo sunkiau būtų sumontuoti video. Jasna, panelė. Pažiūrėsim, ką jinai pašaudys. Aido su 50. Čia atinu, va, kebra, skau, kad Aido nieks nesibaigė, kebra. Uždėkit laikus, prašau, kebra, palaiko toliau Aidą. Aš pats nebeturiu jėgų, bet jūs, kebra, sakau, ar XD reakcijas nesvarbu, bet Aidas tiesiog, sakau, vertas viso respekto. Insane donatai, nesibaigiantys. Užstrigo jam kortelį, man atrodo. Ar tu sugebėjai padaryti kažkokią prenumeratą 25 dolerių donato? Jo, kebra, Aidas, sakau, užstrigęs, kebra. Padėkit kažkas Aidui. Jisai užstrigęs donate, na jau. What the fuck, kebra. Nu, dar plus Martynas prisikalbėjo, sakė, jau viskas, jam baigęs biudžetas. Tikriausiai tas gal ir paskatino Aidą. Dar 2500. Čia tame ir prikolas beveik yra, kiek kartų Aidas šią sumą donatino. Jau ne kiek jis padonatino, bet kiek kartų jisai donatino 2500. Wow, kažkoks lagas. Jo, nes man atrodo 300 jau, sako, majas jau dėjau, sako, nebeskaičiuoju. Oh my god.